Sveiki. Ir tiesiog trumpai noriu apžvelgti kovo mėnesį. Tai kovo 4 dieną buvo kovarnių ir tiesiog visų varnų diena, taip pat varnėnų diena. Kovo 9 dieną buvo atbudimo pilnatis. Kovo 20 dieną motinos žemės diena, Deivės žemynos diena arba tiesiog motinos Gajos diena. Kovo 21 pavasario lygiadienis Ostara ir naujieji Avestos metai pagal zoroastrizmo kalendorių. Kovo 27 šviesos diena pagal neopagonybę. Kovo 29 dieną skelbiama žemės valanda, kai žmonės visame pasaulyje 20:30 savo vietos laiku kviečiami visai valandai išjungti šviesas, taip išreikšdami palaikymą gamtos išsaugojimo iniciatyvoms bei paramą kovai su klimato kaita. Šiandien prasidėjo balandis ir matysime, ką dovanos mums šis mėnuo. Auka seniems dievams.